nors nakvės. Jeigu nežiūrint į šias rungtynes, tai žiūrint į šešias pergales iš aštuonių, kaip galima visą čempionatą vertinti? Lemba, nu, taip atrodo, tas skaičius kaip ir neblogas, ne, nes netgi ir trečia vieta bus su dviem pralaimėjimais, ketvirta bus su trim pralaimėjimais, bet aš sakau, čia nežinau, palyginčiau, kai vyksta vis nors vakarėlis, visiems smagu ir ant galo kažkas susimušo. Tai va čia mūsų rungtynės ir tas visas čempionatas, viskas gerai eina, net ir po pralaimėjimo serbam atsigaunam, nukalam slovėnus ir va čia dabar tos, ta tokia, kur gali tik tai vieną žodžią, apibūdinti gėdą. Nuo mūsų pačių, aš nežinau, čia visi, pažiūrėkit, nei vienas žaidėjas čia nebuvo, kad nugrūtų, kad duotų kamą, kad atsilikinėjai 30 taškų, man atrodo, bent su pavot, pavyzdžiui, kai Latvija gaudinėjo nuo mūsų tenais 30-40, taip ėjo, tai beveik iki muštinių jie, mes to šiandien nedarėme. Jo, aš manyčiau, mes šiek tiek tokie čia užsiliuliavę, atrodo, kad bus pakartojimas čia tų rungtynių, tenai sužaidėm, be problemų jokių laimėjom. O čia jie atėjo, sakau, pradedant žaidėjais, baigiant treneriais, visi atėjo, jie geriau pasiruošė. Ir labiau norėjo laimėti, čia viskas apie norą tokiose rungtynėse. Su slovėnais mes labiau norėjom laimėti, matėt, jie tenais vieną koją žaidė, mes kovojom. Čia dabar atėjom, sakau, užmėtyt kepurėm, gavome kaulus baisų. Žvelginti tą į ateitį, kiek pozityvo duoda toks Vroclavo Kubaičių čempionatas ir šiandien mintų statistiškai neblogai ir prieš taip daugybę rungtynių. Gerai, čia sakau, jeigu taip žiūrint realistiškai apskritai, čia visus galima, manau, pagirti. Turbūt buvo pirma rinktinė mano karjeroje, kada visi žaidėjai buvo laimingi. Bet mačiau Martynas Gecevičius irgi ta buvo pasakęs citatą, nes kad komandose būtų 12 žaidėjų laimingų, jamba neįmanoma. Vis tiek vienas nepatenkė apie žaidimo laiko, kitas rolę. Čia visi puikiai priėmė savo rolę, sutaikė su juom ir tai buvo gerai iki šiandien. Motyvacijos atvykti kitais metais ir Lietuvos rinktinę užteks? Motyvacijos man tikrai netrūks, kad lygiai užtektų. Ačiū. Ačiū.